Tuzinas. Sveiki, LRT radijo klausytojai, prie mikrofono Ignas Klėjus. Jūs klausotės laidos Tuzinas ir kaip įprasta šiuo metu laikas panagrinėti 12 potemių. Kaip visada, skirtingomis temomis su skirtingų sričių tyrinėtojais, patyrėjais. Ir šiandien laidoje dar kartą pažvelgsime į psichikos sveikatos temą. Ir šiaip, man rodo, visai nuostabu žinoti, kiek daug mes kalbame apie psichikos sveikatą viešoje erdvėje pastaruoju metu, tai darome tiek radijoje, tiek įvairiais kitais formatais, na, vien jau psichoterapeutų užimti grafikai rodo, kad tai tapo netgi kažkokiu tais prestižo klausimu spręsti savo gyvenimo problemas ir kartais gali atrodyti aišku, jog mes esame uždaryti tam tikruose socialiniuose burbuluose, kuriuose vyksta skirtingos patirtys mūsų, skirtingos informacijos maišymasis. Galim kritikuoti, kad psichoterapeutai prieinami tik išrinktiesiems, bet manau, kad ieškoti ryšių ir tam tikrų paralelių tarp to, kas mus priverčia jaustis geriau, yra iš tiesų svarbu ir mes šiandien laidoje pabandysime dar bent vieną paralelę surasti tarp psichikos sveikatos ir aplinkos, kurioje gyvename, o jei tiksliau kalbėsime apie architektūrą. Ir kaip architektūra, kaip aplinka ir erdvės supančios mus gali lemti mūsų psichikos sveikatą. Ir yra jau žinoma, kad erdvės įvairios formos veikia tam mūsų būseną, formuoja tai, kaip mes jausimės ateinančiomis savaitėmis, dienomis, mėnesiais. Ir na, mes šiandien laidoje pasikalbėsime ir pabandysime atsakyti į klausimus, kokiais mes būdais galėtume galbūt pritaikyti architektūrą, aplinką, miestus, pastatus prie geresnės psichikos sveikatos ieškojimo, prie geresnės mūsų savijautos. Ir šiandien laidoje mes pasikalbėsime su žmogumi, kuris, aš pasakyčiau, kad šiame savo gyvenimo etape bando apriepti dvi labai labai skirtingas sritis, tai yra architektūra ir psichologija. Pasikalbėsime su Evelina Bartusevičiūtė, kuri yra architektė ir tuo pačiu tyrinėja psichikos sveikatos santykį su aplinkos erdvėmis. Todėl aš manau, kad na, geresnės pašnekovės tikrai šiuo klausimu negalima rasti menčių laiko, aš taip manau. Bet visų pirma, labas, Evelina. Labas, Ignai. Žinai, aš norėčiau gal pradėti pokalbį nuo tokios kažkokios replikos, kurią kažkada tais girdėjau, kuri mane šiek tiek suerzino, supykdė. Ir kadangi mes esam panašaus amžiaus, aš laikau, kad mes atstovaujam panašų tą tokį jaunos saugystės kartą. Aš esu girdėjęs repliką, kad na, va, dabartinis mūsų gilinimasis jaunosios kartos, taip didelis dėmesys į psichikos sveikatą, ieškojimas geresnės savijautos yra susijęs su kartos minkštumu, kad, ta prasme, kad karta yra minkšta ir per daug jautri aplinkos veiksniams, tarsi čia kažkoks nenatūralus dalykas būtų būti minkštiems ir jautriems. Ar esi kažką panašaus girdėjusi? Tikrai įdomi kryptis panagrinėti. Man atrodo, kad iš ties yra taip, kad mes daugiau turime laiko na, filosofuoti arba mąstyti, atsitraukti nuo įvairių mūsų užgulančių rūpesčių. Tai natūraliai atsiranda gal ir kvestionavimas ir su tuo atsiranda galimybė paklausti, kaip aš jaučiuosi, paklausti, o tai kodėl aš taip jaučiuosi, kas man tai sukelia. Na, aš manau, kad natūralu, kad kažkam ir kyla tokie jausmai, ką tu ir minėjai, išlepimas, gal kartais ir yra. Gal, aš gal, nežinau. Aš irgi nežinau. Čia labai sunku atsakyti turbūt. Taip, taip. Čia reikėtų na, kartų tyrimų, turbūt, aišku, kažkas panašaus turbūt yra daroma, bet turbūt sunku būtų tai atsakyti, bet vat, labai įdomu buvo, ar koks tavo ryšys su tuo minkštumu, susidūrimu, bent jau tokiu požiūriu į žmogų, jauną žmogų. Ir norėčiau aš pajudėti link mūsų pirmojo punkto, kurį aš pavadinau architektūra, nes aš tave pirmiausiai pristačiau kaip architektę, nes tu ir dirbi šiuo metu architektūroje, aišku, užsiimi ir kita veikla, kuri yra susijusi su geresnės psichikos sveikatos paieškomis, bet apskritai, kas tave nuvedė į tą architektūrą ir kodėl pirmiausia gyvenime atsirado architektūra, ne psichologija? Taip sunku būtų atsakyti vienapusiškai, aš manau, kad tai susidėjo įvairūs aspektai ir šiaip ką aš pamenu, kad na, kai jau buvo tas laikas, kai ten mokykloje visi kalba, ką čia rinktis, ką čia reikia studijuoti, ką veikti, tai na, mano tikrai akiratį buvo ar psichologija, ar architektūra, ar filosofija. Ir
mados dizainas, dizainas, tiesiog galvojau, kuria linkme eiti ir kažkaip architektūrą galvojau, kodėl jinai laimėjo. Gal dėl to, kad aš pati save laikau kaip gal itin jautrų žmogų, nes... O, matai? Patvirtinai tas visas, na, tokias replikas aplinkos. Galim teikti taip. Tai tiesiog aš kažkaip dabar vat, galvoju apie šitą tavo klausimą užduotą, tai ir man prisiminimai kyla galvoje iš vaikystės. Aš pati užaugau sovietinių blokų kvartale, Alytuje. Ir aš iki dabar, nu, aš jaučiuosi neatsigavus nuo tos patirties. Aš kažkaip nemėgau savo aplinkos. Aš nežinau, kas tame yra negerai, bet... Architektūra padėjo atsakyti? Dabar po truputį aš jau suprantu, po truputį, apie ką čia viskas. Kad sovietiniai blokai čia buvo kalbė. Iš dalies, aišku, kad tai visada ta patirtis ar tie prisiminimai arba tas susiformavimas yra kompleksiškas ir akivaizdu, kad ir tam tikros gal patirtys, nebūtinai per architektūrą, būtent susijęs su ta vieta ir gal užkodavo tą, bet kažkuria prasme galim sakyti, kad tam tikri dariniai, ar tai būtų pastatas, interjeras, ar tai miesto darinys, kaip urbanistinė sistema, na, užkoduoja tam tikrą gyvenimo būdą, kaip tavo, nežinau, tėvai, ką jie veikia, kaip jie naviguoja tą tikrą erdvės choreografiją. Man atrodo, dar čia svarbu paminėti apie bendruomenę, kurie galbūt susikurtų, jei būtų irgi tam tikra fizinė aplinka. Ir aš jaučiau, kad ir dabar jaučiu ir galvoju, kad nu, tai buvo milžiniškas disonansas. Kodėl, bet tai sovietiniai blokai, daugiabučiai, daug žmonių vienoje vietoje, bendruomenė, visi visus pažįsta, susikaupia, ar nėra taip? Na, dar istoriniai momentai, kuomet na, tie patys žmonės nebūtinai yra linkę tai bendruomeniai susiburti. Ir, na, aš atsimenu, kai jau augau, tai kaimynai iš jaunesnės kartos buvo vyresni, tai aš buvau vienas jaunesnių vaikų tam kieme. Tai, na, nežinau, kažkaip, aš tik atsimenu, kad... kažkaip nelabai tam buvo kažkur, kur suptis ar kažką veikti ir buvo tik aplinkui paaugliai, kurie ten, galima apsidėti, hengino ir aš tiesiog kartais tiesiog net bijodavau išeiti tą lauką, man norėdavosi greit pabėgti kažkur kitur. Tapsime, aš nesijaučiau saugi net kieme, kažkaip jis nebuvo gal taip suformuotas. Tai iš tikrųjų tos patirtys yra, kaip girdim, persidėlioja ir ta patirtim ir psichologinė patirtim taip, kaip aš jaučiausi. O iš kitos pusės dar norisi pasakyti apie tokį momentą, kad man dar yra ryškus prisiminimai, kaip aš nuvažiuodavau kažkur į svečius ar pas draugus, nueidavau į kitą kvartalą, tarkim, tam pačiam Alytuj, kuris vadinasi Kurortas. Jisai žalias, ten yra nuosavi gyvenamieji namai ir ten atrodo tikrai daug erdvės. Ir aš tada tai nesupratau, kame čia esmė, bet man norėdavosi eiti dažnai tenai, lankytis tuose svečiuose ir galvodavau, nu, kažkaip nesupratau, kodėl bet... Atgyjo ir kas čia yra su manim, arba tarkim dar kita tipologija bažnyčios. Aš nuo mažens kažkaip mėgdavau ir vieną nueiti, nes šalia buvo bažnyčia. Ir nežinau, aš ten tiesiog, aš net neatsimen, man atrodo, nesuprasdavau, ką ten kalbėdavo, bet man ta pati erdvė ir ta visa, kaip pavadin, irgi scenografija, visas tas kompleksas, viso ko mane labai atgaivindavo. Tai man atrodo daug šitų visokių patirčių ir apmąstymo, kad o, wow, kaip aš skirtingai jaučiuosi skirtingoje erdvėje, vedė į kažkokias paieškas suvokti tą arba netgi norą, kad aš irgi noriu kažką sukurti, kad kitam būtų gera jaustis gerai. Tai jau jaunoji Evelina pajauti, ką reiškia erdvės pastatai ir na, pabaigė architektūrą ir jau architektūros metu supratai, kokią tai svarbą turi mums, nes tavo ir magistrinis darbas buvo susijęs su psichiatrinė ligoninė kaip pastatų, ar ne? Mes apie tai dar šiek tiek pasikalbėsime, bet dabar tu esi, na, tu studijuoji vėl ir studijuoji psichologiją ir atrodytų architektūra, psichologija, prie ko čia architektūra? Dažnai gal girdėsime ir girdi turbūt šitą repliką ir pati ją išryškinė. Tai tas posūkis į psichologiją, na, jisai yra labai labai sąmoningas pas tave. To čia yra pagrindinis dabar tavo noras sutelkti dėmesį, kaip architektūrą pritaikyti psichikos sveikatos gerinime. Na, toks būtų tikslas po truputėlį link to judėti. Tuo pačiu norisi dar geriau suvokti, kas yra žmogus ir kaip veikia jo psichikos
ne tik sveikata, bet ir šiaip psichika, nes, na, architektas kuria aplinką žmonėms, jis kažkuria prasme nori, galbūt ne visi gal nori, net negalvoja apie tą aspektą, bet galvoja, kas čia jam tam žmogui būtų geriau. Jo, tai dabar tos psichologijos studijos irgi, kaip ir sakai, taip kažkaip nuosekliai vis atsirasdavo mano galvoje, kad o kaip aš norėčiau šitą nuosekliau pasimokyti ir ypatingai, kai magistro darbą ruošiau, jaučiau, kad norėtųsi profesionalesnių žinių prieš kažką teigiant ir tuo pačiu netgi gebėt geriau skaityti esamus tyrimus ir suvokti, ką ten tiksliai sako. Mes čia prieš laidą kalbėjome šiek tiek apie architektūrą, apie architektus, savo kolegas, ir kadangi tu savo tas architektinės žinias ir dabar psichologinės žinias nukreipi vat į tą paralelę, na, ieškojimus tarp erdvių, architektūros ir taip, kaip mes jaučiamės šalia tų erdvių ir kaip jos kokią įtaką turi mūsų psichikos sveikatai, man labai įdomu, ką galvoja tavo kolegos architektai, ką jie sako, ir, na, minėjai man prieš laidą, kad labai esi jau sulaukus jų, kaip čia pasakyti, irgi replikų, kad atsiliepė apie architektus, kad jie nelabai supranta, kodėl čia, prie ko čia ta architektūra, prie tos psichikos sveikatos. Tai ką kalba architektai tavo kolegos, ar tu jau juos taip, nu, bent jau čia Lietuvoje, savo artimoje aplinkoje, jau jie supranta, kodėl to reikia? Nu, tai gal tikriausiai reikia jų paklausti, pakviesti laidą, kad būtų pirminės žinios. Man atrodo, čia kažkaip grįžtam į tą pradžią laidos, kad, na, kad tu kažko klaustum savęs ar aplinkos, tu turi turėti tam laiko ir erdvės. Ir aš girdžiu savo aplinkoje, kad, na, mano amžiaus karta ar dar jaunesni, jiems po truputį įdomu, va, šitie visi klausimai, nes tikrai mūsų dar kitokia parengtis, mes kitų laikų užaugom, vis tik pastebiu, kad vyresnės kartos architektai, nepaisant to, kad jie nuostabūs praktikai, aš gerbiu, nuostabių mes turim kūrėjų Lietuvoje, tačiau aš pastebiu savo suvokimu, kad, na, jų laikas yra itin ribotas, na, krūviai dideli ir jie įpratę buvo neklausti šitų kažkokių klausimų, nes reikia tiesiog padaryti fizinį daiktą ir nėra kada galvoti apie tai. Tai man atrodo, kad šia prasme mes jaunesnė karta galbūt, na, turime tos erdvės atsikvėpti arba susimastyti prieš darant ir man atrodo, kad dar kitas dalykas, kad mes turim laiko ir galimybę, mes turim internetą, mes turim prieigą prie daug informacijos, kas anksčiau buvo, na, tokie ribotesni šaltiniai dar prieš kokių 30 metų ar 40 Lietuvoje sužinoti apie tam tikrus kylančius pasaulį, judėjimus ar apmąstymus. Kitą punktą aš pavadinau komercializavimas. Man labai būtų įdomu tavęs paklausti, kadangi vat, vis daugiau gilinasi į psichikos sveikatą. Ar tu pati nejauti, vat, kaip besigilinant į tą sritį, kad psichikos sveikata visgi tapo labai komercinė sritimi? Aš gal labai drąsiai čia teigiu tą žodį komercinė, bet tu turbūt suprasi, ką aš turiu minyje. Čia vėlgi mano įžangoje užsimintas dalykas, kad tam tikrą prasme psichoterapeuto paslaugos tapo irgi prestižo klausimas, ar eilės didelės, kainos irgi ne visiems prieinamos. Ir, na, tam tikras prestižas, kartais gal šiek tiek komercija, ar nebijai, kad architektūros pritaikymas psichikos sveikatai irgi tapt gali dar labiau komercializuoti psichikos sveikatą? Na, tu kalbi apie tikrai opę temą, pačioj psichikos sveikatoj. Ir, na, kažkaip dabar ateina mintis apie tai, kaip, tarkim, siūloma daryti happy places, na, laimingus miestus, ypač urbanistikoj, naudojamas toks šūkis tvarumą, sustainability. Ties šita vieta, vat, ir aš jaučiu tą kažkokį neįtin naudingą, galbūt visais atvejais ar didžiąją dalį aspektų dalyką, nes tarsi noras kažkaip išvarinti tą erdvę, padaryti ją nuostabiai suteikiančią laimingą būvį, kelia tokių aspektų, kaip, na, žmogus savo kasdienybei turi įvairius
energijos srautus, kartais jis būna labiau, tarkim, melancholiškas arba nori pabūti vienumoje, ir dabarties miestai arba tie laimingieji miestai, jie taip išvarina viską, kad tarsi atrodo nėra erdvės, viešoje erdvėje kažkaip, na, vat, pabūti su savo ta kažkokia žemesnė energija, žemesnio energijos lygiu vienumoje, paliūdėti arba tiesiog pabūti su savo ta emocija, ir tarsi jis tave kviečia džiaugtis ir kažkaip, tai, na, aš gal taip susiečiau. Ja. Mm-hmm. Nu, parke galime pabūti, bet ir ten labai daug džiaugsmo, na, jie tokie rekreaciškai pritaikyti džiaugtis gyvenimu, ar ne? Aš kalbu gal apie tam tikrą aiškę švarą, kuri nemanau, kad yra reikalinga, ir aiškiai apibrėžti, kas yra šita erdvė ir funkcionalumą. Aš manau, kad tikrai turėtų būti bent dalis, ar tai būtų, na, kažkokie gyvenamasis daugiabutis, ar tai būtų, na, miesto masteliu. Mes turėtumėm apsvarstyti daugiau erdvių, kurios nebūtų aiškios, nebūtų aiškios erdvės, kad tas pats atėjęs į tą erdvę žmogus ar žmonių grupė patys sau susikurtų tą reikšmę. Tai aišku, tam yra irgi tam tikri aspektai, ką tu gali naudoti kaip erdvinės praktikos būdu, kad, žodžiu, tu suteiktum laisvę pasirinkti žmogui, kuo jis nori užsiimti tenai, tam taške. Gerai, mes, man atrodo, padarėm puikią įžangą į šią temą, į ryšį tarp architektūros, erdvių ir psichikos sveikatos ir, na, tų jausmų, jausmo, kaip mes jaučiamės gyvendami tose erdvėse, nes mes gyvename erdvėse, kad ir kur bebūtume, ar tai būtume didmiestyje, ar tai būtume mažame regiono mieste, tai veikia. Pati Evelina paminėjai, kaip tavo vaikystėje tave veikia sovietiniai blokai. Kitoje laidos dalyje visai netrukus mes pasigilinsime. Na, galbūt į konkretesnius tokius dalykus paminėsime. Tikrai ligoninės, kuriuose aš labai daug laiko praleidžiu ir kurios mane be galo veikia. Paminėsime apie tuos tyrinėjimus, kurie yra susiję su architektūra ir psichikos sveikata. O aš tik primenu, kad šiandien laidoje kalbinu architektę, kuri tyrinėja psichikos sveikatos santykį su aplinkos erdvėmis, Evelina Bartusevičiūtė. Likite kartu su mumis, pokalbį mes netrukus pratęsime. Tuzinas. Eterė laida Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus. Šiandien laidoje kalbuosi su Evelina Bartusevičiūtė, architektė, kuri tyrinėja psichikos sveikatos santykį su aplinkos erdvėmis. Kalbomis apie ryšį tarp architektūros ir tai, kaip mes jaučiamės gyvendami tarp tos architektūros. Ir norėčiau pasigilinti tokius, vat, turbūt, gal sakytume, fundamentalius dalykus, kurie yra susiję su architektūra ar psichikos sveikata. Architektūros poveikis mūsų savijautai yra tyrinėjimas, ar ne? Ir man įdomu apskritai apie tuos tyrimus, ar jie, na, yra įvykdomi, kad objektivizuoti tą poveikį architektūrą psichikos sveikatai. Jie yra vykdomi, ar ne? Tai nėra kažkoks tai, vat, empiriškai pajustas pojūtis, ką tu pajūti, pavyzdžiui, vaikystėje, ką aš pajaučiu, tarkim, būdamas kažkokia erdvėje. Tai yra objektyviai tyrinėjimo, ar ne? Yra tyrinėjimo, tuo pačiu, na, reiktų pabrėžti, kad tas tyrimas yra komplikuotas, nes mokslininkai daro tyrinėjimus laboratorijoje, ir jeigu tai yra kažkoks mažesnis padaras ar kas, jie labai gali sukontroliuoti kitus veiksnius. Architektūrai erdvės tyrinėjant tų veiksnių gal truputį daugiau, nes jeigu tu tyri žmogų, tu dar turi parinkti tam tikrą kategoriją žmonių, kurie atitiktų visą tą ieškojimą, bet man kažkaip ateina į galvą toks Roger Ulrich, kuris yra parašęs tyrimą apie kaip vaizdas pro ligoninės langą veikia gyjančius pacientus ar po operacijų įvairių ar dar kažko. Ir, žodžiu, kaip jūs darė tą tyrimą, tai tiesiog, na, kaip tu paklausi, ar tai empiriškai patyrimą ar kažką, tai tas būdas suvokti, tai yra ėmimi arba seilių mėginiai, kuomet žiūrime streso lygis, tada, na, su ligonė ir esamais pacientais, tai labai paprasta hospitalizuotų lovų skaičiaus ligoniai per mėnesį, kiek užimta arba kiek tas žmogus dienų guli arba per kiek jis atsigauna, kur, tarkim, vienus, kuriuos tyrė, tarkim, pro vieną langą, kuris turi daug perspektyvų, kur matosi tolumoj kažkoks kalnas, matosi žaluma, gali suvokti, koks yra oras, dar jeigu girdisi kažkokie, nežinau, ar gyvūnėliai, paukščiai, ar gal net kažkokie žmonių garsai, dar kiti momentai, tai maždaug tokį žmonių srautą
tyrė ir, tarkim, kita grupė, kuri turi pro langą šalia esančio pastato fasadą ir kiek tų vienų ir kitų grupės narių yra tas laikas atsigavimo po operacijos ir kokie yra jų streso lygiai būnant toje erdvėje, nes jie nuolatos guli, tarkim, tai ganėtinai objektyvu galima rasti. Tai daug ir panašių tyrimų yra, kur būtent šiem aspektai naudojami. Aš kitą punktą pavadinau poveikis ir kadangi mes šiek pradėjom kalbėti apie tuos objektyvius tarsi dalykus susijusius su architektūra ir erdvėmis, ar yra apskritai pastebėta, kas labiausiai veikia žmonės iš tų architektūrinių, erdvinių patirčių, nes visgi šiaip architektūra ir aplinka priklauso nuo vietos, ne, nuo regiono, miesto, ne, nuo šalies. Tai yra labai skirtingi dalykai ir įmanoma pasakyti, kas labiausiai veikia. Galbūt čia reikėtų kalbėti apie Lietuvą, gal dar plačiau. Čia kompleksiškas labai klausimas ir man atrodo, kad vieno atsakymo mes dar ir nerasim. Galim tik kažkaip paspekuliuoti, kaip čia taip yra iš tam tikrų tyrimų ar sociologų tyrinėjimų, kaip žmogus sąveikauja su aplinka. Man atrodo, kad reiktų čia išskirti aspektus kaip, kad universalus dizainas yra tokia sąvoka, prieinamumas, kiek ta erdvė leidžia kuo įvairesniam jos vartotojui, na, žodžiu, būti, jaustis pilnaverčiu tos erdvės naudotoju, ar tai būtų viešoji erdvė, kai mes kalbam apie tam tikras kelkraščių dalis, ar tai būtų pati vidaus erdvė, ar rankenos, ar atsidarimas, ar apšvietimas, nes jis, žodžiu, veikia, kaip ir moksliškai galima rasti įrodymų, tai man atrodo, kad į tavo klausimą gal atsakyčiau per tą visų pirma universalaus dizaino pritaikymą kuriant. Universalaus dizaino principai yra, kaip ir minėjau, aspektai, kurie įgalina įvairiausią tos erdvės vartotoje naudotis tą erdvę, tai pritaikomumas, ar tai neįgaliajam, kad jisai galėtų užkilti į ten, nežinau, penktą aukštą, ar tai būtų liftai, ar rampa, ar tai būtų mamos su mažais vaikais, vežimėliais, tai tiesiog tam tikrų parametrų pritaikymas, kuris būtų tinkamas ir mažumoms. Kitas punktas, jis vadinasi ligoninės. Labai susijęs su mano kitu darbu, daug laiko praleidžiu ligoninėse ir aš tau prieš laidą prisipažinau, aš bijau ligoninių, jos mane visą laiką siaubingai veikia, jei reikia keisti kažkokią erdvę, kažkokią naują darbo vietą, aš visą laiką prisijaukinu kaip mažas vaikas tas ligoninės aplinkas, kuriuose žmonės ateina ieškoti sveikatos ir aš tikrai kartais nustebiuosiu, kaip žmonės tos erdvėse suranda tos sveikatos, nes mes turime tas erdvės, kuriuose ieškom tos sveikatos, bet pritartum, kad jos yra tikrai bauginančios, kaip tu pati jautiesi ligoninėse. Tai jeigu kalbam apie Lietuvos kontekstą, tai na, tikrai tas paveldas esamas yra, na, tos būsenos, kurią tu ir įvardinai. Kažkaip klausant tavęs, man iš karto kilo mintys apie šalies ekonomiką, apie tai, kad gal nederėtų iš karto kaltinti architektų dabar, kad vat kažkas nesiima pakeisti kažko tos erdvės, o labiau išvelgti tokius tarpdisciplininius aspektus, kaip kad politika, ekonomika, kad yra tam tikrai formuojami biudžetai, skirsniai, ar tai švietimui, ar tai naujų erdvių atnaujinimui. Ir na, toks liūdnas dalykas, kad mes neįtin daug dar turim pinigų atnaujinti savo esamus resursus kaip ligoninės. Ir kiek aš bendrauju ar su gydytojais, ar su tais pačiais architektais, kuriems rūpi tie klausimai, tai aš girdžiu, kad jiems visiems rūpi. Jie norėtų, bet jie vos gauna pinigų kitiems dalykams, kurie dar yra reikalingesni ir dabar gaunasi toksai labiau prioritetų klausimas ir tai yra labai liūdna. Aš suprantu, kad tam tikrais atvejais, na, tarkim ligoninės vidus, tarkim skyrius, kuriame, tarkim, gulė gydosi pacientai, jie turi būti universaliai pritaikyti darbui, na, taip pačiai infekcijų kontroliai, suvaldymui ir ne tokiam patogiam, na, paties darbuotojo ir pačio žmogaus, kuris ten
guli gydosi aptarnavimui ir tam tikra prasme tos erdvės jos yra ganėtinai panašios standartiškai visoje Lietuvoje ir aš nepasakyčiau, kad jos labai neutralios, jos tikrai ne veltui daugelį baugina. Ir aišku, tai yra susiję galbūt ir su patirtimis, kurios patiriamos tose patalpose, nebejonės, kad jos įtakos turi, bet tu savo architektūros magistriniame darbe bendradarbiavai su psichiatrinė ligoninė. Kas ten buvo vykdoma? Labai įdomu ir smalsu šiaip pažvelgti, ką tu veikiai savo magistriniame darbe. Tai aš iš pradžių galvojau, kad siūlysiu būdus Naujosios Vilnios psichiatrijos ligoninę kaip ir patobulint, bet tada išgirdau tokių nuomonių, kad vis tik reiktų galvoti apie deinstitucionalizavimą, ypač psichiatrinių, kad galvoti apie tai, kaip tie žmonės galėtų vis tik labiau būti bendruomenės nariais, o ne atskirti kažkur vat, už miesto pagrindinės erdvės. Ir vietoj to, kad aš kažkaip permastyčiau, kaip tas interjeras kažkoks, ar ten ta palata geresnė būtų, kas na, irgi atrodo svarbu, bandžiau žiūrėti tą ateitį. Tai į kur čia norėtų eiti ir tos pačios srities profesionalai. Ir iš esmės sukūriau tokias erdves savo tam darbe, kuriuose galėtų po truputį susitikti būtent tie ligonės pacientai ir visuomenės kiti stovai. Tai labiau buvo svarstyta, kaip galėtų susikurti nauja erdvė, kurioje pavyktų net ir mažinti tą stigmos klausimą, kuris yra egzistuoja tarp žmonių, kurie serga, kaip jie sako, ir tarp tų, kurie ne, ir tų normalių ir nenormalių, kaip yra sakoma. Tai va, aš ir ieškojau tokių erdvinės raiškos būdų sukurti tam tikrą erdvę, tarpinę erdvę, kuri būtų saugi tiek pačiam pacientui, tiek žodžiu, atėjusiam iš išorės. Aišku, kad tos erdvės nebūtų skirtos visai amplitudai pacientų, bet aš labiau fokusavausi į na, gal depresijos ar ten nerimo, ko mes dabar labai daug turim ar savižudybių ir ką ir sako tos psichiatrijos specialistai, kad na, reiktų ieškoti būdų integruoti, kad būtų skatinamas bendruomeninių paslaugų įtraukties aspektas ir čia vat kaip iš architektūros pusės aš ieškau tos tarpinės erdvės, tai aš ten tokių pačiam sklype padėliau, ar tai bendruomenės virtuvė, šiltnamis, kas atrodytų, nu vat keista ir labai paprasta, bet ar ten kažkokie dirbtuvė, kur galėtų ten dviračius taisyti, ar meno galerija, biblioteka, kur, na, visos šitos funkcijos tinka visiems. Bet tik jie nėlumas lypi paprastume, aš manau, ar ne? Šiaip iš tiesų mes kartais nesusimastome, kaip paprastai galime išspręsti tam tikrus dalykus. Man įdomu šiaip išgirsti, ar tu apskritai esi tų gerųjų praktikų na, pasaulyje, na, kažkokių tais girdėjų skaičiusi, kalbant apie vat ligoninės, ar kažką tais teko kažkur patirti, pamatyti, perskaityti? Man atrodo, būtų pavojinga būti su žmogum, kuris sakytų, kad jis viską pats sugalvoja. Nu, nes man atrodo, kad taip nebūna, arba tada gal, arba galima labai stipriai kvestionuoti, kas tai yra. Tai žinoma, kad ieškojau, kas dabar yra kitose šalyse daroma, kaip vyksta dalykai. Ir tikrai buvau įkvėpta. Nedaug iš tikrųjų yra to, ko aš radau, bet yra. Ir, na, gal labiausiai man įsiminė toks Belgijoje yra PC Caritas, tai ten tokia irgi panaši struktūra kaip mūsų Naujosios Vilnios psichiatrijos ligonės, ten vienas korpusas buvo pritaikytas, toks kaip paviljonas padarytas, kur nebuvo kaip užduota konkreti funkcija ir kad maždaug žmogus gali pats sugalvoti, ar jis ten susitiks su tuo, kas jį lanko, ar jis ten net židinys yra ir tokia tarpinė tarp lauko ir vidaus erdvė. Mhm. Tai yra tų praktikų ir man atrodo, reikia tik domėtis. Aš tik primenu laidos klausydams, kad šiandien laidoje mes kalbamės su Evelina Bartusevičiūtė, architekte, kuri tyrinėja psichikos sveikatos santykiai su aplinkos erdvėmis, kuriuose mes būname, kuriuose gyvename, leidžiame laiką ir patiriame jas, nes aplinka mūsų veikia ir veikia ne tik kažkokia tais menama socialinė aplinka, bet ir tai, na, kokios erdvės, apčiuopiamos erdvės pastatai miestai supa mus. Ir mes pokalbį netrukus pratęsime. Jūs klausotės LRT radijo, čia laida Tuzinas. Tuzinas.
Čia laida Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus. Jūs klausotės pokalbio apie architektūrą ir kaip architektūra veikia mūsų psichologinę būseną. Ir kalbamės su Evelina Bartusevičiūtė, kuri būtent šių paralelių, šių ryšių ieško. Aš pasižymėjau 12-ko vienas punktas pavadintas pirmas pojūtis. Tu jau užsiminėjai apie savo vaikystę, jaunystę, kuomet pajūtėjai, kaip sovietiniai blokai tave veikia ir kaip tam tikros kitos erdvės tave veikia pozityviai. Bet ar tu pati dabar jauti, kokios erdvės tave labiausiai veikia, turi didžiausias įtakos? Kalbu tiek apie tą tokią slegiančią pusę, tiek apie tave atgaivinančią pusę. Kokios tos erdvės, kurias tave labiausiai veikia? Šiuo metu aš kažkaip savo įsivardinau, kad yra tokie du poliai. Vienas aspektas, kas būtent toj erdvėj vyksta, kaip ir tu sakai, kad gal su ta ligoninė blogesni atsiminimai, nes blogos patirtys. Tai viena yra, kas ten toj erdvėje vyksta ir kas per žmonės su tavim tuo laiku sąveikauja. O kitas yra, kur galbūt neitin įpareigojančiai kažkur tu eini ir būni. Ir na, iš tikrųjų sunku atsakyti. Vienareikšmiškai gal nepasakysiu, bet Tarkim, namas ar daugiabutis, kuriame tu gyveni, kaip jis tave veikia, tu identifikuoji? Ar yra taip, kad tu eini mieste ir sąmoningai identifikuoji, kaip tam tikras erdvės tave veikia? Ar taip tai galvoji apskritai? Žinoma, svarstau, tai galbūt vadinamas tas yra toks terminas žmogiškas mastelis, kad ovo šita gatvė ar šitas miestas turi sukurtą žmogiškų mastelių, kaip tarkim Venecija, kuri neturi automobilių ir ten yra visiškai vaikštomasis miestas, pagalvota apie pėstį ir man Venecijos gal mastelis gal pats nuostabiausias, aš ten labai gerai jaučiuosi tose siaurose gatvėse ir ne už tų namų kvartaluose. Bet yra pagrįsta, ne, tarsi jauku? Yra. Jauku. Yra tam tikri pagrindimai, kurie ir paaiškina tą, ką tu ir sakai. Natūralu, kad mes tai kasdienybėje kiekvienas, matyt, gal ir nesusimastom, bet tai ir vis tiek pasamoningai veikia tą mūsų jauseną. Bet ar reikėtų identifikuoti, mano kitas klausimas būtų, ar reikėtų būti sąmoningiems šio klausimu, identifikuojant, kokios apskritai aplinkos mus labiau veikia, o gal mes kaip tik, nežinau, jaudrinsim dar save labiau? Vienareikšmiškai reikia, klausimas ar visiems, labiau gal linkčiau prie to, kad pati visuomenė žinotų, į ką atkreipdėmės ir čia toksai, kaip gaunasi uždaras ciklas, kai tu žinai, ko nori arba kas tau yra įdomu, tada tu tokius perki butus arba renki kažkokius žmonės į valdžią, kurie priims tau naudingus sprendimus, nes tu žinai, į ką koncentruotis. Ir galbūt tu netaps ar nesi architektas ir ne politikas, bet vien tai, kad ar tu pirks ar bus tas poreikis, realiai lems daug dalykų. Tai, man atrodo, esminis aspektas yra švietimas, kuris turėtų būti įvardinama, kaip kad man dabar toks pavyzdys kilo. Šeimų būstai, nastatomi nauji daugiaukščiai būtai ir šiaip juokinga, nes ten maždaug vienas butas turi ten tarkim 35 kvadratus, bet jisai vadinamas šeimos, tai kiek ten telpa vaikų su šeima ir bet nekilnojamo turto sferoje, nelabai rūpi, kiek čia tų kvadratų reikia, svarbu yra pardavimai, kvadrato kaina ir čia vat ir dalinamės kartais kai kurie architektai, kuriems rūpi užsidirbti su vystytojais ir nelabai svarbu ir net svarbu, kad nežinotų niekas apie, arba nesigilintų, nes taip kris pardavimai, taip. Nes mažoj lokacijoje daug neišspausi. Tai čia daug yra, man atrodo, kad čia labiausiai politinė galia žaidžia, nes nuo to viskas priklauso, tai jeigu bus suvokimas, bus ir pasipriešinimas tam tikras gal. Tu šiek tiek palietei kitą punktą, kurį pavadinau praeitis ir dabartis. Mes čia vis užsiminame apie tuos sovietinius daugiabučius ir paminėjai apie naujuosius projektus, naujuosius daugiabučius, kurie vis, didmiesčiuose bent jau kyla, kartais anksčiau kildavo ir mažesniuose miestuose. Tai kaip tu pati žvelgi į tuos naujosios kartos būstus? Ar tai yra visiška monotonija tavo žvilgsnio? Kaip tu žvelgi? Tai monotonija galbūt per silpnas žodis. Man atrodo, kad tikrai daug susiveda į tą truputį nežmogiškumo ir norėjimo pasipelnyti. Su daugiabučiais taip yra nemažai ir aš taip
peržvelgi daugumą ir galvoji, tikrai nenorėčiau aš ten gyventi, nes tie kiemai yra užsispausti. Dažnai jie yra tie daugiabučiai toli nuo kažkokių socialinių paslaugų prieinamumo ir dvių kitų. Tai jo, tai kažkaip taip, bet dar kažkaip man norisi pasakyti apie sovietinių tų blokų, grįžti prie jų, kad... Jie reikšmingi mums, jie, na, jie mūsų reikšmingi. Ne vieną kartą suformavo mūsų tėvus, net mus pačius, ar ne, kurie galbūt negyveno sovietinės okupacijos metais, tai jie labai dėlį poveikį. Ir svarbus aspektas, kad jeigu mes atsiversim jų tuos planus, kaip kokia infrastruktūra buvo planuota, kad na, tam tikru atstumu bus, nežinau, vaikų darželis, biblioteka, baseinas, parduotuvė, turgus, tai iš tikrųjų buvo užmanymai neblogi ir žmonėms naudingi, tačiau didžioji dalis, kas yra Lietuvoje ir kituose posovietinio bloko valstybėse, tai ką mes matom, kad dėl pinigų stygiaus buvo pastatomi tik tais patys gyvenamieji daugiabučiai arba ir vietoj ten kokios nors bibliotekos ir, nežinau, mini muziejus dar vienas įkaltas. Na, kad, prasme, tas tankumas ir visas projektas mažai kada yra įvykęs taip atitinkamai, kaip turi būti. Vienintelis gal man žinomas pavyzdys Lietuvoje, tai Visagine buvo gana išplėtota ir vienu metu visai atrodė gerai, bet po to, aišku, dėl visų priežasčių viskas ten subirėjo. Ir paskutinis dvyliktoko punktas, potėmė, pavadinau ją pritaikymas ir mes čia šiek tiek kalbėjome, norėtųsi kažkaip tais viską taip suvesti į vieną vietą ir pasigilinti į tai, į tą pritaikymą, ar tu tiki tuo pritaikymu ir ko reikia, kad būtų pritaikomas žinojimas, ryšio žinojimas tarp architektūros ir psichikos sveikatos mūsų gyvenime, nes mes galime kalbėti tai ir ne teorinėme lygmenyje, bet labai labai mažai išvysti tame praktinėme lygmenyje. Na, pavyzdžiui, tu gilinaisi savo magistriniam darbe, kūrei tam tokią erdvę, kuri galėtų būti kaip vienas iš būdų pritaikyti realybę. Bet tai ko reikia tam pritaikymui, kad būtų įmanoma tai padaryti? Į šitą klausimą norisi kažkaip pradėti atsakyti per dabar egzistuojantį tokį kaip ir naują judėjimą dokumentą, naujasis europinis Bauhausas vadinasi, ir jie turi išskiria tam tikras sritis, į ką jie norėtų, kad gilintųsi žmonės, tiek profesionalai, kurie dirba tose srityse, tiek naudotojai. Tai vienas iš jų yra ryšio su gamta atkūrimas, na, nes miestai iš tikrųjų gana išvijo tą gamtą, kiek įmanoma. Kitas yra bendrystės jausmo atgaivinimas, tai čia kažkaip susisieja su tą, ką mes kalbėjom prieš tai. Tada kitas aspektas yra pirmumas vietoms ir žmonėms, kuriems to labiausiai reikia. Na, toks gal šiek tiek tarp utilitaristinio ir tokio labai intensyviai svarbaus poreikio parinkimas. Na, ir kitas tai tiesiog ilgalaikis ir gyvenimo ciklu grindžiamas konceptas ar poreikis, kaip tą užkoduoti nuolatinį kismą ir sąveikaujantį tarpusavį ir susisiejantį viso to ryšio tarp šitų keturių dėmenų aspektų visumoj. Tai šitą vat paminėjau ir labai nuostabu, kad šitas judėjimas ir aspektai vyksta. Ir man atrodo, svarbu yra ir žiūrėti tarpdiscipliniškai, neapsiriboti, kad architektai tik tais kuria pastatus ir jie turėtų būti užsidarę, ar sociologai tik tais ten kalbėti su žmonėm ir atskirai ir ten maždaug tik vienas kito pasiskaityti kažkokius tyrimus. Ne, aš manau, kad turėtų būti kompleksiškesni ir biurai, kuriuose dirbtų ir istorikas, ir sociologas, ir psichologas, ir architektai, ir jie nuolatos kartu, kaip dabar yra architektai su konstruktoriais dažnai sėdė, tai vat, kad jie dar kiti pasipildytų ir kad formuojant, tarkim, naują mikrorajoną ar mokyklos koncepciją būtų apsvarstyta, padiskutuota, ko iš tikrųjų reikia tam vartotojui. Ir tu manai, kad tai optimistiška ateitis, o vizija tokia? Yra ofisų užsienį, pavyzdžiui, yra toks Kapovol, kuris kartu su psichologais, su architektais dirba, tai jie, jų pagrindiniai keisai yra vien tik per šitą prizmę, o šiaip tai nemažai ir kviečiasi, na, tuos tyrėjus pas save užsienio biurai, bet jie, aišku, daugiau ir pinigų turi tam, kad tai, ką aš sakau, iš tikrųjų, viskas persisuka
ir persieina per tokį ekonominį sietelį, kad na taip, mes galim čia filosofuoti ir diskutuoti, kad reikia, bet jeigu mes turim savo lokacijoje, na galbūt opesnius kitus reikalus, tada iškyla klausimas, į kur mes atsisuksim, kam turėsim laiko erdvės, čia kaip pradžioje kalbėjom, na kad kažką pakeistum ar atsitrauktum, nu, reikia erdvės tam tai ir laiko. Mhm. Aš žinau, kad su kolege jūs vat, stengiatės kalbėti apie tai, kurdami pokalbių ciklą. A, pokalbį vadinasi, ir šiais metais jūs paskyrėt laiką būtent pokalbiams apie psichikos sveikatą ir architektūrą. Ir pavadinot, man atrodo, psichikos sveikata, prie ko čia architektūra, ar ne? Taip vadinasi. Taip, čia taip. Yra vienas iš tikslų. Na, kad apie tai sužinotų vat, ne tik paprasti žmonės, bet ir architektai. Na taip, ciklas yra skirtas edukuoti, kviesti kartu kalbėtis šią temą. Ir taip aš Urtė Laukaitytė, savo kolegę, kuruojame tą ciklą, kuris bus ankstyvą pavasarį 24 metų. Ir norisi, kad ta tema po truputį įgautų savo vietą ir Lietuvos kontekste tiek architektų bendruomeniai, tiek ir platesniam žmonių ratui. Ar sutikiuosi, kad na, mes vat, po šio pokalbio, kuomet gilinomės į ryšį su psichikos sveikata ir architektūra, dabar na, eidami gatvėmis arba kažką tai skurdami savo aplinkoje, savo bendruomenėje, galbūt savo miestelėje, mieste, turėsime ir atsižvelgsime į tai, kad na, visa aplinka mus veikia ir identifikuosime, kuriuose aplinkose geriau jaučiamės, kuriuose blogiau jaučiamės ir galbūt tai bus vienas iš būdų kažkaip tais paskatinantis surasti kelią į tą geresnę savijautą, kasdienybės savijautą. Ir šiandien laidoje apie tai kalbėjome su architekte, kuri būtent ir tyrinėja psichikos sveikatos santykį su įvairiamis aplinkos erdvėmis, kuriuose mes ir gyvename, ir būname, ir leidžiame savo kasdienybę. Evelina Bartusevičiūtė šiandien buvo laidos viešnia. O jeigu viso pokalbio neišgirdote apie architektūros ir psichikos sveikatos ryšį, šį pokalbį dar kartą galite paklausyti, pasidalinti su artimaisiais ir surasti LRT radiotekoje. Ten rasite visas laidas, taip pat visas tuzino laidas. O šiandien jau atsisveikinam, čia buvo Ignas Klėjus, grįšime kitą savaitę tuo pačiu laiku, o jums linkiu geros likusios dienos ir likite kartu su LRT radiju. Iki.